Tęsiam Florencijos pasivaikščiojimus. Dabar einam link senamiesčio, pro visokius senus pastatus prasieisim. Ir nueisim prie žemaus tilto, ant kurio yra prekybos miestelis kažkoks ten ar kažkaip panašiai. Tai ir man tiltas patiks. Gal patiks, bet galimai ne tavo stiliaus prekas ten bus. Tiek? Bet pasižiūrėsiu. Jeigu pro paprastą tiltą praeisiu. Turėtų būti spūdingas. Mes po truputį žingsniuojam. Praeitam video skaniai pavalgėm. Galit pasižiūrėti. Dabar bus ir dienuosi. Taip, dabar sunkiau vaikščiat. Bet reikia išdegintas papildomas kalorijas. Mes va šitą visą turgų apeinam iš galinės pusės. Nes realiai viskas tas pats. Tas pačias prekės. Galbūt kainas skiriasi. Jeigu kažko labai ieškai, tai gal galima per visus praeiti ir rasti pigiausią variantą. Tratorija. Ateini, gali išsirinkti, ką pavalgysi. Prieš meniu užsakymus. Mėsytės padėliotos. Išsirinkti skaniausių. Ir teka šokoladas. Brunelė ši įdomi. Dar viena žymi katedra. Man į Milaną užnešim. Man tai nelabai. Čia balta tokia. Aš sakyčiau net labiau į Pizą panašu. Čia Milanas. Ir dar turi būti kažkur šalia rojaus vartai. Reikia juos surasti. O va, ten neįsi? Mainu. Čia gražu, čia jau rimtas pastatėlis toks. Tau ne Šventosios Marijos bažnyčiai. Čia jau ne, čia biški rimčiau. Nors ir Šventos Marijos irgi labai gerai. Na, panašu, kad čia tie vartai. Lyg ir čia tie vartai, tik tai nuotraukai gerokai šviesesni. Čia jie iš aukso sidabro ir bronzos padaryti. Vartus gamina 25 metus. Vienas žymesnių renesanso čia šedevrų. Ir katedra, tikrai įspūdinga. Šiek tiek įsivėlė klaida. Visgi čia vartai yra, tie žymėjai. Va taip jie turi blizgėti. Aš žiūriu, kad prieš tai jie ten tokie neryškus buvo. Laimės? Čia rojaus vartai. Dabar reikia paliesti, laimės. Tu nepaliesi, nes tvorą labai didelį. Bet būtų gabaliuką atsikabinti būtų nieko. Nes čia daug tų brangiųjų metalų. Net nepastebėjau, kaip nepamatėm dalies katedros. Tu nepamatėjai, aš tau sakiau, einam ten, kur apvalus bokštas. Sakai, reikia žiūrėti, kur reikia eiti. Čia dar ne visa katedra buvo. Jeigu taip lygint su kitom Italijos vietom, tai sakyčiau į Romą panašu. Man tai Milan. Milan?
Bet Milane ten tik vieną katedrą. Didelė. Bet man tas pats toks šurmulys ir daug žmonių čia. Spėk tašį žiūrėti. Nu va, prasiskiria nuo manęs, matai. Žiūrėk, kokia graži parduotuvėlė. Gerai papuošti. Irgi nemandinga supeita vaikščia. Sėdi siūna žmonės. Ir pramoga, ir darbas. Ir Lietuvoje taip ir? Na, vienoje vietoje mačiau kažką panašaus, bet... Nesu tokia siuvimo mašina kažkaip, man atrodo. Tai. Ir Viktorijos paslaptis. Čia pataikėme tokią parduotuvę augatį. Gražus vartai. Ir čia turėtų būti Republikos aikštė. Čia turbūt visi ateina protestuoti. Labai fainas karuselis, bet kažkodėl muzika negroja. Turėtų kažkokia tai būti karuselinė. Va, Mona Lizos originalas. Ant žemės taip guliso. Vėl turgus. Čia vėl turgus, kažkoks kitas. Praeinam per vidą, čia galimai rūbų turgus. Ne, čia kaip tada tašo. Nu taip, bet ne maistą patarėjami. Taip, toks pats turgus lygiai. Tokios patašės. Oda. Oda, kuprinės, pakabukai. Kertam. Kertam kampą. Prie turgaus lepiasi šernas. Sakoma, kad patrynus nosį, grįši į Florenciją dar kartą. Visas iš bronzos. Nu, tai čia žinai. Patrink, patrink. Čia reikia pinigėlį dėti ant burnos ir tada pinigėlis krenta čia. Daug pinigėlių guli. Realiai galima susirinkti nemažai. Ir pada čia tą rankinuką nusipirkti. Rankinuką nusipirkti, taip. Visur pramogas. Pasiekėm tiltą. Štai jo pradžia. Ledų kušelis 5 eurai. Jo, kainas perdėtas šiek tiek. Norėjom ledų, bet pigiausias 4,50 už vieną buvo, dabar 5 eurai. Dar palauk. Vandenuko 2 eurai buteliukas. Žodžiu, lupa kaip tik gali. O dabar mes einam tiesiai per tiltą. Akmeninis tiltas. Vienintelis likęs po antro pasaulinio karo. Florencijai. Gražus, bet galimai čia mes neįpirksim turbūt nieko, ar ne?
Nes čia auksas, auksas, kaip matau. Nežinau, nebent tu man antrą kartą nori pasipiršti. Ne, nenori. Tai gal buvo neverta. Verta, verta, bet antrą kartą nenori. Va, mes vidurį tiltą. Ir dar statula. Kokia čia žymo žmogaus? Celinis. Nu va, Rolexai visokiausi, čia tokias prabangiasi. Deimantukų, manau, rastumėm. Gražus tiltas praeiti, pažiūrėti. Grįžinėjom link parkingo po truputį. Dar vieną kitą gražų objektą pasižiūrim. Bažnyčios ant kiekvieną kampą. Pilna. Parduotuvių butikėlių mažokai. Gal čia va? Gal dar esam, bet jau viltis pabiškį blėsta. Tik va pastoviai. Katedra, katedra. Statula, statula. Visokiai senoviniai pastatai. Jau matosi mūsų garage. Įdomu, kiek nulups. 12 eurų sumokėjom už parkingą ir iškilom su liftu į viršų. Ir va, puikiai vieta fotografijams. Gražus stogai, tokie itališki. Ryžiastogiai. Ryžiastogiai. O dabar pasiėmam automobilį ir važiuosim jau link prekybos centro vieną, nemažą. Panorama vadinasi, kaip ir Vilniuje. Atvažiavom iki panoramos, sukom, aikštelė labai tragiška, sukeliojas aplinkui, važinėjai. Galbūt pavyks kažką truputį pafilmuot, bent jau kaip atrodo tą panoramą. Atrodo didelė, bent dabar. Atrodo didelė, taip. Labai, bent jau pagal aikštelę, tai ypatingai, nes ir ant stogo galima visą statyti. Ir čia vietas pilna. Einam pasivaikščiosim, paieškosim lauktuvių. Savo kažką. Prisėdam palisėti, nes jau baisiai pavargom. Primargo maišas jau yra, tik tai savo nieko. Lauktų visokų pripirkom. Geriausia parduotuvė Primarkas. Pro kitas praeini, pasižiūri, kad bliskutė kainuoja 50 eurų ir ramiai išeini. Didelis prekybos centras, visokio parduotuvė, aišku, pusdienį praleisti čia galima, laisvai, kas mėgsta labai slankio tipo parduotuvės. McDonald'o.
kokteilis, jo, pieno, ledų. Daug ragauti. Ką, mes jau viskas, labai daug nevaikščiasim, gal ir vieną kitą parduotuvę grįžtam, užeisim. Nieko kažkokio kitokio, kaip mūsų dideli prekybos centrai. Ir važiuosim čekino daryti. Pusė 7 davai. 8 kokią nuvažiuosiu. Man koma. Vaikščiojimo koma, taip. Ir dar aprodysim kambarį turbūt. Kaip pamačiau per internetą šitą viešbutį, tai atrodo kaip sanatorija. Bet dabar, kai nuvažiavom, paklausti, ar galim anksčiau čekiną padaryti, bet neleido, tai visai neblogai atrodė. Daug žmonių, tvarkingas. Iš išorės šiek tiek sanatorija, bet viduje labai neblogai. Nu, spręsim už kambarį. Pamatysim kambarį, bet Wi-Fi'is geras buvo. Kol kas geriausias iš visų viešbučių. Aš lobbyje pasėdėjau, tai super krauna greitai. Gal tik ten ir krauna? Gal. Nes kitur tai ten vos krauna arba vos prisijungi. Gerai, pavalgom ir keliamės kitur. Mėlinis, nes mėlynas apšvietimas. Gavom kambarį. Dar nebuvo mažėję. Aukščiausiam aukšte. Neatsidaro. Sukti gal reikia. Neturi kažkaip užsidėti. Pasirodo, čia reikėjo priliest, o ne braukyt. Prabangiai. Nu. Didelė lova, veidrodis, tualetas, bidė, kaip ir visur. Gerai, dar tik įdomu, vaizdas pro langą, aišku, dabar naktis nesimato. Reikės rytoj ryte pasižiūrėti, kaip tai žiūrėti. Nu, pats viršus, 8 aukštis. Labanaktis. Viskas, sakom labanaktis ir susitiksim kelyje į Boloniją. Ate. Iki.